elektroniniu būdu. Ir kalbant apie pasą ir asmens tapatybės kortelę, tai vėlgi atverta galimybė tiem žmonėm, kurie yra vyresnio amžiaus ir kurių pasibaigė asmens dokumentas, jo galiojimas, jie gali tiesiog pasiųsti savo šeimos narius ir jie gali dabar be jokio įgaliojimo atsiimti asmens pasą arba asmens tapatybės kortelę. Ir paskutinis dalykas, ką norėjau šiandien pasakyti, tai tikrai sulaukėme daug klausimų dėl apsaugos priemonių įsigijimo vaistinėse. Tai susirinkome informaciją iš visų vaistinių asociacijų, iš vaistinių parduotuvių ir galiu pasakyti, kad dezinfekcinio skysčio jo yra reguliariai tiekiamai parduotuvės, tačiau mažais kiekiais, kadangi mūsų gamintojai nespėja viso poreikio patenkinti ir pagaminti. Tai iš tikrųjų buvo priimtas, kaip žinote, sveikatos apsaugos ministro sprendimas neleisti pardavinėti daugiau kaip po vieną litrą. Bandome tuo būdu suvaldyti, kad nebūtų išperkama greitai. Taip pat buvo šiandien pasitarime paprašyta mūsų pareigūnų, kad jie įdėmiau sektų viešąją erdvę, internetinius skelbimus ir tie, kurie spekuliuoja internetinėje erdvėje šiomis svarbiomis apsaugos priemonėmis, kad jie jaustųsi, kad na, yra stebimi ir galbūt darytų tik tai, kas yra legalu ir galima. Kalbant apie apsaugines pirštinės, tai vėlgi informacija yra tokia, kad jos tikrai yra paskirstytos vaistinėms ir jų turėtų būti tiek, kad užteks na, visai šiai savaitei. Ir sunkiausia situacija, aišku, yra su medicininėmis kaukėmis, tai vėlgi jų po truputėlį yra paduodama į vaistinės, tačiau trūksta ir galiu pasakyti tik tiek, kad daugelis vaistinių yra užsisakę dabar didelius krovinius, didelės partijas, bet tos partijos turėtų atvykti šios savaitės pabaigoje, kitos pradžioje. Tada vėlgi tikimasi, kad jau galėsime ramiai įsigyti kiekvienas tiek, kiek galima, tai yra po 50 kaukių savo apsaugai. Na ir vėlgi šiandien pasitarimo metu buvo paprašyta Užsienio reikalų ministerijos, susisiekimo ministerijos ir ekonomikos ir inovacijų ministerijos suteikti visą įmanomą pagalbą mūsų vaistinėms su logistika, bendraujant su Lietuvos gamintojais. Na ir bet kokia kita pagalba, kuri reikalinga, kad kuo daugiau tų priemonių atvyktų į Lietuvą. Taigi trumpai tiek ir dabar perduodu žodį kultūros ministrui Mindaugui Kvietkauskui. Prašau, Mindaugai. Labą dieną. Noriu informuoti, kad siekdama sumažinti karantino padarinius kūrėjams ir kultūros organizacijoms, kultūros ministerija parengė priemonių planą, pasitelkusi sudarytą tam specialiai darbo grupę. Priemonių planas skirta kultūros sričiai karantino padariniams mažinti. Noriu informuoti apie dabar jau suformuotas šios programos, šio priemonių plano svarbiausius dalykus. Pirma, iš kultūros rėmimo fondo lėšų numatyta skirti papildomus 600 tūkstančių eurų individualioms stipendijoms kultūros ir meno kūrėjams. Ši stipendijų programa specialiai orientuota į dabartinę situaciją. Stipendijas planuojama skirti 3 mėnesiams. Vieno mėnesio stipendijos suma 600 eurų. Mūsų skaičiavimais galima būtų tokiu būdu jie skirti daugiau nei 300 kūrėjų, menininkų, kultūros žmonių, nebūtinai turinčių meno kūrėjo statusą. Antras dalykas, tai iš kultūros rėmimo fondo taip pat numatome skirti 1,2 milijono eurų kultūros srityje veikiančioms nevyriausybinėms organizacijoms, nevalstybiniam kultūros sektoriui, būtent jiems siekiant sumažinti labai skaudžius karantino padarinius. Ši priemonė būtų nukreipta į kultūrinio turinio pritaikymo
ar perkelimo į skaitmeninę erdvę projektams, šiuo metu šios nuotolinės kultūros paslaugos yra ypač aktualios. Taip pat autorių teisių ir gretutinių teisių apsaugos programos lėšos daugiau nei 700 tūkstančių eurų bus nukreiptos autorių nuostoliams kompensuoti. Šiuo metu šios priemonės principai derinami su autorių ir gretutinių teisių asociacijomis, agentūromis. Papildomos lėšos, apie kurias buvo paskelbta jau praėjusią savaitę, 2 milijonai eurų skiriamos apmokėti kūrybinės prastovas pagal meno kūrėjų socialinės apsaugos programą. Ta programa taip pat papildomai išplėtus ir palengvinus dalyvavimo joje sąlygas. Taigi bendrai šiuo metu galima pasakyti, kad tas pradinis planas numato 4,5 milijonų eurų, sudėjus visas šias priemonės skirti karantino padariniams mažinti kultūros srityje. Tai yra pirminės priemonės, pirminis planas, jisai bus pildomas atsižvelgiant į tolesnius darbo grupės pasiūlymus, į nuolat kintančias aplinkybes ir finansinius resursus. Aš labai taip pat norėčiau padėkoti kultūros įstaigoms ir jų darbuotojams, kurie šiuo sudėtingu metu veikliai ir kūrybingai ieško būdų, kaip kultūros turinį pateikti nuotoliniu būdu. Tikrai turime puikių pavyzdžių, tai ir muziejų virtualios ekskursijos ir kino pavasario festivalio perkelimas į namų erdves ir kiti pavyzdžiai. Taip pat kultūros įstaigos prisideda prie apsauginių priemonių gamybos, trūkstamų apsauginių priemonių gamybos šiuo metu ir aš pats dėviu Nacionalinio operos ir baleto teatro siuvykloje pasiūtą apsauginę kaukę. Taip pat Nacionalinė Martyno Mažvydo biblioteka ir regionų viešosios bibliotekos pradėjo gaminti 3D spausdintuvais štai tokius apsauginius veido skydelius, kurių poreikis šiuo metu yra iš tikrųjų labai didelis. Taigi kultūros sektorius kultūros įstaigos dalyvauja ir padėdamos kovoti su viruso padariniais. Labai noriu už tai padėkoti ir pasidžiaugti ir kartu paraginti savivaldybės, kad jos pasitelktų šias kultūros darbuotojų pajėgas kovai su esama situacija ir organizuodamos darbą kultūros įstaigose laikytųsi vyriausybės nurodymų, kadangi iš tikrųjų gauname taip pat ženklų, jog ne visos savivaldybės laikosi nurodymų dėl darbo organizavimo kultūros įstaigose. Dėkoju Jums. Dėkoju ministrui, o dabar kviečiu Lietuvos bibliotekininkų draugijos pirmininkę Jolitą Stepanaitinę. Prašom, Jolita. Šitas skydas, kaip suprantu, irgi pagamintas regioniniai kultūros įstaigai. Šitas skydas tai pagamintas nacionaliniai bibliotekoje, nes aš ten dirbu. Prašau. Taip, laba diena visiems. Kovo 13 dieną paskelbus valstybės lygio ekstremalią situaciją, šalyje uždarė duris apie 2400 bibliotekų. Tik uždarė duris, tačiau ir toliau rūpinasi savo skaitytojais, lankytojais ir vartotojais. Bibliotekos perkelė savo paslaugas į virtualią erdvę. Taip, mes neišduodame dokumentų, bet teikiame daug nuotolinių paslaugų ir bibliotekos priklausomai nuo jų tipo ar paskirties teikia nuotolinės paslaugas, taip pat verdamos galimybės skaitančiai ir besimokančiai visuomeniai. Radikaliai pasikeitus sąlygos yra iššūkis mums visiems, jos palietė visas sritis, todėl bibliotekos labai stengiasi padėti spręsti kylančias problemas, palaikyti stabilumą ir visų mūsų gerą emocinę savijautą. Kadangi aukštosios mokyklos perėjo prie nuotolinių studijų, tai tų mokyklų bibliotekos taip pat perkelė savo visas paslaugas į nuotolinę erdvę. Konsultacijos ir bendradarbiavimas vyksta per tinklalapius ir socialinės medijas, organizuojami nuotoliniai mokymai ir webinarai tam, kad studentai ir dėstytojai, visa universitetinė bendruomenė galėtų naudotis ištekliais, nes tikrai tai palietė, koronas palietė visą pasaulį ir labai daug
samoningų leidėjų savo išteklius, elektroninius išteklius atvėrė nemokamai. Jų daug, tam ir bibliotekininkai reikalingi, kad padėtų tuose masyvuose susigaudyti. Prie pasikeitusio ugdymo proceso gerinimo prisideda ir mokyklų bibliotekos, taip kad nepasiklysti tuose informacijos motyvuose, jos taip pat masyvuose taip pat rengia nuorodų sąrašus. Čia reikia labai pasidžiaugti, kad leidykla Vyturys atidarė nemokamai savo kolekcijas ir labai džiugu, kad tuo gali ten randama ir programinės literatūros, kas vaikams yra šiuo metu labai svarbu. Na, aišku, didžiausia bibliotekų tinklą sudaro viešosios bibliotekos ir tai, kad bendruomenė, kur bibliotekos buvo tapę tikrai kultūros centrais, reikia persiorganizuoti ir netenkama kai kurių tų kultūrinių paslaugų. Tai regionų bibliotekos, net ir filialai, mažosios bibliotekos tikrai rodo labai didelį išradingumą. Ir čia pasiūlo įvairius nuotolinės pramogas, žaidimus, viktorinas, dalinas informaciją ir nuorodomis apie atvertus nemokamas prieinamus informacijos šaltinius, dalinasi parodų, renginių archyvais ir įrašais. Kai kurių bibliotekų darbuotojai tiesiog nurodytais numeriais paskambinus galim paskaityti norimą knygą ar laikraštį ar tiesiog naujienas iš informacijos portalų. Jeigu nežinote, kokiu telefonu skambinti, tikrai susisiekite su savo biblioteka telefonu ar elektroniniu paštu ir jums viską paaiškins. Aišku, kviečiu visus būti labai kantriems ir gal nesitikėti iš atsakymo ar atsiliepimo iš karto. Todėl gal geriau naudokite elektroninį paštą ir naudokite ypatingai paslaugą klaus bibliotekininko. Visi labai skaudžiai priėmėme tą informaciją, kad vis tik tai regionuose, mažesniuose miesteliuose, kaimuose labai daug vaikų pasirodo neturi kompiuterių, jie tiesiog negali dalyvauti šiuo metu dar ugdymo procese. Šita problema tikrai yra spręsdama, bet pagalvokime apie tai, kad iki to tie vaikai dažniausiai savo vietą rasdavo ir pagalbą bibliotekose. Labai svarbu, kad nuotolinėmis paslaugomis galėtų naudotis ir tie, kurie turi regėjimo problemų. Tai todėl turiu paminėti Lietuvos aklųjų bibliotekos teigiamas paslaugas. Tai virtualios bibliotekos Elvis viešinimą ir vartotojų skatinimą, kuo aktyviau naudoti šią paslaugą, konsultuojant vartotojus, kaip prisiregistruoti, naudotis, persisiūti garsinės knygas, elektroninius brailio rašto leidinius. Karantino laikotarpiu palengvinta skaitytojų registracija, nebereikia pateikti medicinės pažymos ar logopedo išvados. Prašome tik tai užpildyti sąžiningumo deklaraciją. Labai svarbu, kad organizuojamas webinaras tėvams auginantiems vaikus su disleksija. Jame žiniomis dalinasi ir į klausimus atsakys logopedės dirbantys su disleksikais. Taip pat šiuo metu bibliotekos negali dalintis popierinėmis knygomis. Gal reiktų paminėti, kad pasisekė klaipėdiečiams, nes jie turi knygomatą. Todėl labai kviečiame skaityti elektroninės knygas. Visos bibliotekos sustabdė delspinigių skaičiavimą, todėl neskubėkite prie knygų gražinimo dėžių. Deja, virusas ant popieriaus išsilaiko ir ne vieną parą, todėl knygas reikia dezinfekuoti ir karantinuoti. Gal tebūti jos tiesiog saugiai dabar pabūna pas jūs. Kiekviena biblioteka stengiasi būti naudinga pagal savo kompetencijas ir infrastruktūrinės galimybės. Lietuvos nacionalinė Martyno Mažvydo biblioteka, kaip ir kitos šalies bibliotekos, laikinai teikia tik nuotolinės paslaugas. Bibliotekų elektroninių paslaugų portale www.ibiblioteka.lt galima skaityti daugiau kaip 2000 lietuviškų elektroninių knygų. Virtualaus kultūros paveldo portale 1000 meno kūrinių, knygų, laikraščių, rankraščių, tekstų, žemėlapio, garso įrašų. Šiuo metu galima skaityti daugiau kaip 1700 lietuvių autorių kūrinių, moksleiviai čia gali rasti programinės literatūros klasikos. Prenumeruojamuose užsienio duomenų bazėse galima naudotis 14 tūkstančių elektroninių žurnalų. Šios bibliotekos specialistai parengė atsakymus į dažniausiai šios dienos sąlygomis užduodamus skaitytojų klausimus, taip pat sukūrė specialią rubriką Klaus bibliotekininko paslaugoje, kur elektroniniu paštu klausimus atsakoma apie interaktyvas elektroninės paslaugas į klausimus susijusius su nacionalinės biblioteka, jos fondais, duomenų bazėmis, dokumentų paieška. Aktualizuoti nacionalinės bibliotekos veiklą padeda TV studijos infrastruktūra, todėl informacijos sklaida
Laidos, diskusijos, transliacijos įrašai yra labai populiarūs, jais domisi ir dalinasi ir kitos bibliotekos. Labai džiaugiuosi savo, mūsų bendruomenė, kad bibliotekos parodė savo pilietiškumą ir net 54 prisidėjo prie apsauginių skidelių gamybos. Akciją koordinuoja taip pat nacionalinės bibliotekos specialistai. Planuojama per artimiausių metų pagaminti 10 tūkstančių skidelių ir juos išdalinti gydymo įstaigoms. Na, tie, kurie negamina skidelių, tiesiog sėdi, yra bibliotekos, kurios ėmėsi siūti paprastas kaukės ir dalinti savo bendruomenės nariams. Na, o kaip didelę sėkmę turbūt galima įvardinti Kauno miesto Kudirkos bibliotekos sukurtas rankenos priedus, kuriuos pridėjus prie rankenos, tiesiog nereikia rankenos liesti ją, galėti daryti kitaip. Ir ši inovacija tikrai susilaukė labai didelio dėmesio Euronews žinių kanale. Jau dabar naktį mačiau, kad ir Amerika dalinasi šitą žinią, taip kad aišku, tai yra labai smagu. Na ir šiek tiek norėčiau paliesti tą nematomą pusę. Nors bibliotekos durys ir uždarytos, net ir nuotoliniu būdu darbuotojai kūrė ir redaguoja metaduomenis kataloguose, rašo straipsnius, ruošiasi naujiems knygų pirkimams, studijuoja profesinę literatūrą, tęsia visas projektinės veiklas. Kolegos juokauja, kad jau gerą dešimtmetį mokė bendruomenės, ypač seniorus, naudoti kompiuteriais, įsisavinti skaitmeninės paslaugas. Taigi šiomis dienomis mes tą žinias ir galima pritaikyti ir linkim visiems sėkmės. Visos epidemijos praeis ir šitą. Ačiū Jums, ponė Jolita. Dabar klausimai, kolegos. Matau, kad Elta nori klausti pirmoji, tai Paulina, prašau, ruošiasi LRT. Sveiki, ministrė. Opozicija baiminasi, kad kultūrininkai gali tapti socialiai pažeidžiami asmenys. Na, Kauno miesto savivaldybė jau priėmė įsakymą, kad kultūros ir sporto įstaigų veiklos yra stabdomos, todėl darbuotojai priversti išeiti atostogų arba eiti į prastovas ir jas gauti tik 50% atlyginimo. Na, jos jau dabar nėra didelis. Kaip ministrė, jūs lėgite šią situaciją, ar matote, kad kultūros darbuotojai iš tikrųjų gali tapti socialiai pažeidžiami asmenys šioje krizėje? Ačiū. Tai, kaip aš jau minėjau, noriu pabrėžti, kad biudžetinių kultūros įstaigų darbo užmokesčių fondų niekas nemažina. Ir yra visos galimybės savivaldybėms taikyti darbą nuotoliniu būdu, pasitelkti kultūros darbuotojus visoms būtinoms šiuo metu veikloms ir ieškoti iš tikrųjų būdų palankių žmonėms, palankių kultūros įstaigų darbuotojams. Ministerijos pozicija yra labai aiški, tas masinis prastovų ar atostogų taikymas nėra šitoje situacijoje pagrįstas ir aš ir asmeniškai esu kalbėjęs su kai kuriais merais, kurie tokių priemonių bando imtis ir esu pasakęs, kad mūsų nuostata rekomendacija yra vienareikšmiška. Negalima taikyti masinių prastovų ar atostogų, tuo tarpu, kai kultūros darbuotojų veikla gali būti be galo naudinga. Ir darbas nuotoliniu būdu, ir skaitmenimas, kurio pavyzdžius čia minėjo gerbiama Jolita Steponaitinė, ir taip pat dalyvavimas kovoje su virusu. Tai iš tikrųjų prašau dar kartą raginu savivaldybės laikytis vyriausybės nurodymų dėl darbo organizavimo įstaigose karantino metu. Dabar LRT, o ruošiasi Delfi. Gabrielė, prašau. Labadiena, mano klausimas turėjo būti labai panašus apie konkrečias priemonės, kurių gali imtis, jeigu, pavyzdžiui, muziejus daryti, kažkokie kultūros darbuotojai neteko darbo, ką jie turėtų daryti ir kaip jie bus gelbėjami. Ačiū. Tai biudžetinis sektorius tikrai turėtų veikti pagal vyriausybės nurodymus, ne valstybiniam sektoriui ir individualiai veikiantiems asmenims, individualiai veikiantiems menininkams taikomas taip pat paramos pagalbos priemonių planas, kurį aš ir pristačiau kalbėdamas, ir taip pat yra priemonės apskritai nevalstybiniam, nevyriausybiniam sektoriui taikomus bendrai visam verslui ir ekonomikai skatinti. Klausia Delfi, ruošiasi M1. Jūratė, prašau.
Taip, sveiki, tai aš porą klausimų turėčiau. Vienas, kad jūs minėjote, kad skaičiuojate, kad individualias stipendijas galite skaičiuoti, išmokėti apie 300 menininkų, tai klausimas, pagal ką jie bus atrenkami, jeigu net meno kūrėjo statusą sakėt, kad nebūtina turėti. O kitas yra iš karto užduodu, na, tiesiog šiek tiek kitos temas, bet irgi renginių didžių organizatoriai jau galvoja apie vasarą, ar jiems bus įmanoma surenkti kažkokius renginius, nes jeigu taip, jau reikia ruoštis dabar, tai kaip vertinate, ar jiems reikia ruoštis, ar yra kažkokios rekomendacijos šiuo klausimu? Tai jau šiuo metu veikia išplėsta socialinės apsaugos programa meno kūrėjų statusą turintims asmenims. Aš jau minėjau, kad skirta yra papildomai 2 milijonai eurų. Papildomai mes skelbėme programą individualiems kūrėjams, individualioms stipendijoms, kurioje galės dalyvauti žmonės pateikę savo veiklos projektus su paprastinta greitesne tvarka. Ir šitą programą mes jau planuojame paskelbti šios savaitės pabaigoje, galbūt jau penktadienį mes ją paskelbsime ir kviesime menininkus dalyvauti. Taip pat minėjau ir autorių gretutinių teisų programą autoriams mažinti jiems patiriamus nuostolius. Žodžiu, tų priemonių yra iš tikrųjų ne viena. Galvojant apie skirtingose situacijose atsidūrusius menininkus, kultūros žmonės ir taip pat tų priemonių mes ieškome ir toliau. Jau galime kalbėti apie tam tikras priemonės, kurios šiuo metu artimiausiomis dienomis prasidės arba jau veikia. Dabar klausia M1. Tiesa, dar atsiprašau, vienas klausimas buvo dėl renginių organizavimo vasaros metu, tai be abejo viskas priklauso nuo karantino trukmės. Viskas priklauso nuo to, kaip greitai mes iš šitos situacijos sugebėsime išeiti, tuomet ir galėsime turėti atsakymus, kada kultūros ir kitų renginių organizavimas bus įmanomas ir jau pakankamai saugus. Klausia M1, ruošiasi Elta. Prašau. Labą dieną. Ar galima klausimą ponui Sirpliui? Galima. Gal tada užduodam Eltai, ar jūs klausiate ne tik manęs? Ne, aš truputėlį kitą temą norėjau klausyti. Tai gal tada Elta, gerai, Elta, LRT mačiau, dar, o tada aš atsistosiu ir atsakysiu jūsų klausimą. Prašau, Paulina, jūs tada klauskite. Turiu klausimą poniai Stepanaitinei. Jūs minėjote, kad bibliotekos būtent yra tos vietos, kur yra kompiuteriai ir vaikai gali ateiti ir naudotis, kurių jie neturi. Tai aš turiu tokį klausimą, gal jūs kažką kalbėti su švietimo ministerija, kad dabar tie vaikai, kurie neturi prieigos prie kompiuterių namuose, gal ir bus sutiktos kažkokios galimybės, kad jie galėtų naudotis bibliotekos ir mokintis. Ačiū Jums labai. Na, aš tikrai negalėčiau dabar Jums atsakyti į šitą klausimą, nes nuostata karantino yra tokia, kad kuo mažiau būtų judama, kad kuo mažiau būtų kontaktų. Bet aš ačiū už pasiūlymą, tikrai aš su tuo pasidalinsiu su bendruomenė, gal tiesiog kažkuriam laikui tie kompiuteriai būtų galima tikrai paskolinami atsakingiems tėvams, kuriais pasitikima ir gal tikrai ačiū labai už pasiūlymą. Čia ne klausimas, čia greičiau pasiūlymas ir aš tikrai juo pasidalinsiu, ačiū. Dabar klausia LRT, Gabrielė, prašau. Galima ponia Surply jums klausimą užduoti dabar. Taip, klausau jūs. Tai sveiki dar kartą, aš turiu keletą klausimų. Vienas iš jų, ar bus pakartotiniai tyrimai tiems žmonėms, kurie manoma yra pasveikę, bei apie apsaugos priemonės. Jūs truputėlį užsiminėte, bet aš norėčiau tiksliau pasiklausti apie respiratorius, kaukės ir visas kitas priemonės. Kada jos bus patiekiamos Lietuvai ir kai kurios vaistinės, pavyzdžiui, sako, kad įvyksta ir užlaikymų. Viena vaistinė sakė, kad teko jų tiekėjams gauti iš naujo, Lenkijoje buvo sustabdytas liktais jų tiekimas, kaukių, kaip čia vyksta ir kaip bus kovojama su sukčiais, kurie internete platina priemonės, kurios yra neveiksnos arba iš viso jų net neduodo, kaip bus pasiema. Ačiū labai. Tai dėl pirmo klausimo aš sakyčiau, kad atsakys sveikatos apsaugos ministras ir norėčiau taip pat naudodamasis progą anonsuoti, kadangi šiandien labai karšta diena Seime, tai ministras visą dieną yra Seime, bet po to jisai pateiks savo komentarus žiniasklaidai maždaug apie 3 valandą ir tai įvyks Seime. Dabar dėl priemonių apsaugos, tai norėčiau pasakyti, kad
jos į Lietuvą tiekiamos, sakykime, taip, dviem kanalais. Tai pirmiausia, mes bandome iš visur atsivežti, iš visur susirinkti gaminamus Lietuvoje respiratorius, kaukės, pirštinės, antbačius, akinius ir taip toliau mūsų medikams, mūsų pareigūnams, tai yra tiem, kurie dirba kasdien padidintos rizikos zonoje. Ir tie lėktuvai, kaip žinote, jie skrenda, jie skris ir mes tikrai bandome užtvindyti Lietuvą tomis apsaugos priemonėmis. Dabar kitas kanalas yra privatus, kur kiekvienas iš mūsų galime nueiti į vaistinę arba nusiųsti tą, kas nėra izoliuotas, kad nupirktų kaukių, dezinfekcinio skysčio ir taip toliau. Tai kaip jau minėjau, jų būna parduotuvėse, aš pavyzdžiui pats visą laiką perku Rimi 79 laipsnių, tik tai vadinasi degtinė, bet poreikis tikrai nėra patenkinamas. Tai kaip jau minėjau, daugelis vaistinių daro viską, kad ir supirktų iš Lietuvos gamintojų, ir atsivežtų iš užsienio, bet tam matome, kad reikia valstybės pagalbos. Tai dėl to yra prašymas užsienio reikalų ministerijai, susisiekimo ministerijai, jie suvesti į kontaktą su vaistininkų asociacijomis, kad galėtų tiesiog padėti ten, kur tikrai reikia valstybės ar mūsų ambasadų pagalbos. Dabar kaip mes kovosime su tais, kurie vykdo prekybą didesnėmis kainomis, kartais ir nelegalią internete, tai tiesiog, kaip minėjau, pareigūnų yra paprašyta sekti tą erdvę, jie jau stebi tokius skelbimus ir pasitelksime visas priemonės, kokių tik reikės nuo policijos iki galbūt mokesčių inspekcijos, pažiūrėsim, ar tie žmonės moka mokesčius atitinkamai pagal savo apyvartas ir taip toliau. Taip kad čia bus rimtas pareigūnų darbas ir tikiuosi, kad pavyks tuo būdu šiek tiek užkardyti tą nelegalią prekybą. Galų gale, kaip jau irgi buvo nekartą minėta, yra operacijų vadovo sprendimai, kurie draudžia parduoti vieno apsipirkimo metu vienam asmeniui daugiau kaip po litrą dezinfekcinio skysčio, 50 medicininių kaukių ir jeigu neklystų 100 apsauginių vienkartinių pirštinių. Tai trumpai būtų va tiek. Dabar klausia M1. Jūs turėjot klausimą, Simona, prašau. Tai du klausimus turiu. Vienas klausimas dėl žiniasklaidos rėmimo. Ar yra numatyta, jau yra aišku, kiek būtų galima skirti žiniasklaidos rėmimui, iš esmės, nes buvo kalbėta nekart apie tai. Ir kitas klausimas yra susijęs su tyrimais, nežinau, ar ponas Surplį galėsit atsakyti, bet yra atvejų viešumoje, jau aiškėja, kad kai kuriems, pavyzdžiui, savivaldybių vadovams tyrimai dėl koronaviruso yra atliekami kažkokia tai išimtinė tvarka. Tai pavyzdžiui, Šiaulių meras Artūras Visockas pats viešai aiškinosi, kad jam jokių indikacijų nebuvo, bet jam testas buvo atliktas, nes jis pakalbėjo su ligoninės vadovu. Tai gal galite pasakyti, kam yra taikomos išimtis ir kiek tos išimtys pagrįstos, nes dabar pakartotinai žmonių, kurie sirgo, niekas netikrina medikų, anksčiau prieš tai niekas netikrino, kur jie yra rizikos grupiai. Tai vat kam yra taikomos išimtys ir kodėl? Ačiū. Į šitą jūsų klausimą dėja negalėsiu atsakyti. Nežinau, paprastas atsakymas. O dėl žiniasklaidos rėmimo, tai vėlgi mes suprantame, kad yra didelis visuomenės poreikis dabar žinoti sąlygas, kaip reikia laikytis karantino, būti informuotiems galbūt netgi apie tai, kur ką galima įsigyti. Taip, kad iš tikrųjų yra ruošiamas planas, tiesiog socialinės reklamos, sakysiu taip, kiekviena ministerija žiūri savo poreikius, žiūri savo galimybes ir artimiausių metų, tikiuosi, tas planas taps kūnu. Vėlgi yra numatytas ir premjero susitarimas su žiniasklaidos asociacijų vadovais. Jisai turėtų įvykti artimiausių metų, tai ten irgi, manau, bus priimti tam tikri sprendimai. Dabar matau, kad dar turi klausimą BNS. Ignai, prašau. Norėjau truputėlį paklausti dėl plano tolimesnio, kaip bus išnaudojamas pas privačios laboratorijos, tai galbūt jūs turite tiesiog atsakymą, kiek pasijungs dar šią savaitę galbūt laboratorijų ir kurios jos bus. Tai planas yra toksai, kad turėtume iš viso turėti Lietuvoje 12 laboratorijų, kurios tiria mėginius, tai turėjome visą laiką 5 pagrindinės ligoninės. Tada įsijungė vėžio institutas, įsijungė maisto saugos
instituto laboratoriją prie Valstybinės maisto veterinarijos tarnybos. Tai likusi skaičių turėtų užpildyti, jeigu neklystų, 6 yra privačios laboratorijos, kurios yra, sako, kad yra pasirengusios. Tai tik tai reikia atlikti paskutinius tyrimus, paskutinius įvertinimus ir jos gali būti pasiruošusios. Tai mums reikalinga tam, kad galėtume dabar praplėsti jau tą butelio kakliuką, kuris yra nebe reagentuose, nebe medžiagose, kurios yra reikalingos tirti kuo daugiau žmonių, bet būtent laboratoriniuose pajėgumuose. Tai, sakau, galutinis tikslas yra 12 laboratorijų. Tai tiesiog dar pasitikslint norėjau, kiek būtų tų tyrimų per parą tada galima atlikti, kai įsijungtų visos šios laboratorijos. Mūsų planas minimum visą laiką buvo 1500, tai jisai buvo pasiektas šeštadienį, dabar šiek tiek mažiau, bet tai priklauso ir nuo to, kiek žmonių yra paimami mėginiai. Žinome, kad srautas atvykstančių iš užsienio mažėja. Planas maksimum yra 5000 per parą, tai tikiuosi, kad vėlgi artimų metų mes tą planą įvykdysime. Kągi, kolegos, klausimų daugiau nebeturite, tai aš noriu padėkoti kultūros ministrui, noriu padėkoti Lietuvos bibliotekininkų draugijos pirmininkei už tokius išsamius pranešimus ir atsakymus į klausimus. Ir anonsuoju dar kartą, kad sveikatos apsaugos ministras komentarus žiniasklaidai pateiks po Seimo posėdžių šiandieninių, o 16 val. Vyriausybės nuotolinėje spaudos konferencijų studijoje mes turėsime socialinės apsaugos ir darbo ministrą Liną Kukuraitį, vėlgi su visomis naujovėmis apie sodros ir kitas priemonės. Dėkoju visiems, iki kito karto. Ačiū.